Taip, smagiai įsigėgėjame su pirmąja be stambių programos valandą ir prie mįra mūsų atryje, Jisinas Stanislaitis ir Zygmantas Baranauskas. Stauti, reikia manęs, smagus, toks galima sakyti net ir pavasariškas kūrinys ir dalis šios kompanijos. Pats Jisinas šiandieną pas mus svečiuose. Labadiena. Labadiena, beveik pusė kompanijos. Beveik pusė, aš taip galvoju, procentaliai čia pėmam pėm ar... Koks kitas yra procentinis santykis? Gal 30, sakykime. Turim, turim dar tų žmonių dirbantį kartu. Kaip gyvena ponas Zygmantas, jo čia nėra, tai galim apšnekėti, apiplepėti. Taip. Ir gal nors gan pikantiško, pikantiško. Pikantiško. Detalio, tai gyvena ganėtinai neblogai, eina į darbą šiuo metu. Kult, nu, kultūrina. Tai kultūrina kraštus kai kuriuos, kaip sakant, žmogus užsiema švietimo veikla tokia. Mes praėjusiais metais uh, kalbėjome gan uh, tiksliai ir aiškiai apie uh, būsimą albumą uh, lietuvišką ir uh, tada nutiko gyvenimas, kaip sako uh, specialistai, dalykai atidėjo, bet uh, pažadas yra pažadas ir, ir albumas uh, jau rytoj bus pristatytas plačiai visuomeniai. Taip, o šiandien ekskluzyvinė premija Radio Skystės kelyje atyrė. Užtruko, užtruko ir dėl nenumatytų priežasčių, ir matyt, kad čiaip albumai lengvai nesikepa, dažnai matyt, kad nesutiktų, bet taip yra. Galim sakyti, kad dėl gamtos sąlygų. Dėl gamtos sąlygų, taip, tam tikrą prasme. Uh, force majeure. Taip, taip, taip. Ir čia, ir čia, žinoma, turim ne koronavirusą min mintyje. Dar gerai, kad tada dar jo nebuvo. Tada dar Kas jo nebūtų žinoję. Taip, bet vis tiek, nu ką? Taip, kai išėjo, kaip išėjo. Bet iš esmės, šiek tiek galbūt susiaurinom to albumo amplitudę, visi planavom 10 dienų, turime 8, bet jis yra, jis rytoj pasirodės visose platformose, taip pat ir tokio visai nežinomai YouTube platformai, tad galima tikėtis. Ar čia kylančiai tai? Taip, tikrai, taip, investuoti į akcijas jos labai apsimoka, čia neagituoju, bet tiesiog. Tie, kurie pati pažįsta, žino, kad veiklų yra keliasdešimt. Ir ta yra, na ir trečia yra. Ir... Ilgą laiką dainavoji angliškai. Tikrai ilgą laiką ir, ir tokių net kaip ir minčių gal net ir nebuvo apie lietuviškus kūrinius, bet šas mes dabar turime salbumą. Aš galvoju, gal čia tiesiog tas yra brandos etapas, kad, na... Nu... Kaip sakant, ypatingai lietuvių brožas yra tas, kai kur mūsų nėra, ten yra geriau. Ir, e, aišku, su savami suprantu, man kalbos neįsižadu, tai yra visiškai atskiras, kaip sakant, mano atskira kryptis kūrybos, ten mes labai gerai plečiamės, ypatingai Vokietijos rinkoje ypatingai gerai plečiamės, turim jau netgi tris kontraktus su e, trim skirtingom leitybiniam kompanijom. Tai jau lietuviškai nepaės. Tačiau lietuviškai nelabai nepaės. Iš tikrųjų, yra labai įdomus dalykas, kadangi aš įdomumo įdomu dėliai, čia ta dėliai, kuris irbė įdomumą iš žmonių. Įdomu <laughs> Taip, tai pagalvoju, kad įdėsiu mūsų lietuvišką dainą į tarptautinę platformą, kur, kadangi aš turiu prisijungimas prie tarptautinės platformos, kur dalyvavo visokie didžiai, kurie kūrė grojarašius ir restoranams, ir netgi mačiau... Šitom autobusų stotim, o uh, Junktinėje Amerikos, uh, Amerikos valstijose. Čia ir eksperimento dėlytė. Taip, ir galvoju, idėjusio va tai ta lietuvišką muziką. Idėjusio vieną mūsų kūrinį, kurį mm -hmm. mes čia uh, su Zigmantu paleidom ne kaip albumo kūrinį, bet tiesiog taip į oro, vadinkim tai, Rajos dangus. Tai šiuo metu jį rojo jau 20 skirtingų klubų įvairiausiose šalyse ir keturias, kiek gerai atsimenu, Amerikos radio stotis. Tiesiog tą įdomumą dėl Lieta taip suveikia, kad vis tik tai matom, kad, na sakau, pajokau dar su Zygmantu, sakau, at būtų jokinga, jeigu mes, pavyzdžiui, kažkadagi buvo labai didžiulė mada klausytis prancūziškos muzikos. Taip. Kaip, pavyzdžiui, šio, šiem laikam yra mada klausytis ispaniškos muzikos. 0,05 procento <coughs> supranta, kad tai nuoja, visi taip, tiesiog klausosi. Tai, bet tai yra mada klausytis, sakau, at būtų jokinga, va tarkim, įvestume lietuvių kalbos madą. Klauso žmonės, nesupranta nei žodžių, bet, bet viskas klaus. gerai ir melodinga ir, ir vasiškai atrodo. Iš tikrųjų tikrų, net esam susilaukę ir komplimentų iš Japonijos, kur pavyzdžiui žmonės rašo, žinokit, nesuprantu nei žodžių, ką rašo, ką, ką dainuojat, bet taip gražu. Aš manau, pagal, lyginant su Japonų kalba, lietuvių tikrai yra melodinga. Žvelniai plaukinti. <laughs> Hondo! <Eijo. laughs> jo, bet ar senu, aišku, jie turi irgi savo žavesio. Tai, tai, tai iš esmės tai įdomumo dėlė taip veikia, kad matom, kad ta lietuvių kalba vis plinta ir tas yra labai džiugu. Ir kaip ir minėjau, galbūt grįžtam prie to esminio klausimo, kodėl taip uhum. užtrukom su anglų kalba buvo kažkaip paprašiau tuo metu atrodė dabar lietuvių, kad galbūt lietuvišką kalbą ir ne ant tiek tave apnuogina, čia taip vadinkime poetiškai, kad tu negali pasinaudoti. Lietuvių, jos nes anglų kalba. Iš esmės, bet ką gali dainuoti. Gal... Taip, ir pavyzdžiui, aš netesu patikinęs, kadangi mes dabar darome elektronikos projektą. Wow. Ir mes čia visą eskirtą, kurį gal kažkada pristatysim, kol kas tai yra, iš tikrųjų jau esam pasirašę kontraktą būtent su to projektu su italų leidybinė kompanija, bet žinom, kad Italija šiuo metu užsiemus kitais tai, reikalais. Tai, bet... tai, tai turbūt tas gali užtrukti, bet, aišku, ta ir tai buvo irgi, tai buvo, tai yra. Toki, toks projektas, kur pagalvom, pažaisim. Pažaisim producerius, pažaisim muzikantus. Ir, ir tenai dainą mes ukraim per 2 valandas. Tai nuo pradžiu iki galo. Ir atiduodam, viskas. Čia tai ir vadinasi kėpimas. Taip, taip, tai čia yra. Taip, takai. grinai yra kėpimas ir tai yra būtent tas trendinis, vadinkim, tas populiarus žanras, ten yra elektroninė šokių muzika, kur dainuojam visiškai bet ką. Ir žmonėms patinka. Ir nieko to blogo, ašku, nėra čia, kaip vat, su kolegė neseniai čia uždūrų sakė, daina neturi mokyti, kaip sakant, ar daina neturi auklėti. Čia sukuria tai. Tai čia yra. Taip, čia yra. Gerai. Kur radijus valdo. Gerai. Tai, va, šita, tai, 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 tai iš dalies ir tokios muzikos reikia, ir viskas gerai. Ir mes esame geriau Eurovizijoje, būtent tokia muzika pavadinimų grupė TÜSAM, kur buvo, kur irgi tiesiog žaidėm, linksminomės ir viskas, kaip sakiau, yra super smagu. gilus, kur yra. Taip, tikrai. Pavyzdžiui, lietuvių kalbam man asmeniškai Yra tų dainuočių, kuriuo mes paleidom, pavyzdžiui, tas paskutinis pas Ispanijos dangus, kuris kažkaip labai sėkmingai prasiskūko ir tarptautiniai erdvėjai. E, tai yra irgi lengva būtiškas, ganėtinai tekstas, nieko ten labai kažkokio gilaus gal ir neižvelgsim. Tai yra tiesiog atostogų daina, nes kartais tiesiog norisi atsipalaiduoti. Ir mes tokį kūrinį ir sukūrėm, kad paklausus jo, pagalvotum, nu va, kažkaip atostogų, kažkaip gerai bravo, viskas. Gerai. Važiuosiu vasarą, nu, tas koronavirusas gal dabar čia į tą jūros, Italiją uždarė, bet prie jūros kažkur vis tiek nuvažiuosiu, ten Alžyrią, kokiam vis tiek jis nežgyvens. Tai, tai šitą, tai va, tai va, tokią dainą irgi esame pradėję, bet, pavyzdžiui, lietuvių kalba, konkrečiai man asmeniškai tas, kas man labiausiai patinka joje, tai kad jie yra labai gili ir joje yra... Kažkada Elgis Mitsūnas, jei gerai prisimenu ir nesumeluosiu, tai laidoje stambių planų yra pasakęs, kadangi jis yra filosofas gyvenęs Ameriką labai ilgai, yra išėjęs lietuvis ir jis grįžo į Lietuvą, čia su jaunimu sustinka kalba ir man labai patiko jo, jo ta mintis, kad, kad lietuvi kalba turi kitą ritmą. Ir tas kitas ritmas, jisai, tos ki ki kiti, kiti skambesiai, kitos žo kito žodžių prasmes man tiesiog yra spalvingesnės. Tu lietuviu kalba gali šiek tiek spalvingiau galbūt įperti tai, kad nori perteikti. Ir ta daina, ta, tos dainos tampa šiek tiek gilesnės. Ir būtent, būtent dėl šito fakto ir būtent dėl šito savybės yra žymiai sunkiau rašyti lietuviškai. Mm. Ir mes užturkam turbūt labai ilgai iki to, kol atėjome lietuvi, į lietuvišką kalbumą, būtent dėl to, kad... Ir būtent tai ir yra, kad tai yra sunku parašyti dainą, net ir lengva būdiška sunku parašyti dainą, tai kad tai neskambėtų visiškai pigiai, kvailai ir tiesiog tai turėtų vis tiek kažkokį tai turinį. Ne visi žino tokį faktą, jog kažkada seniai, seniai e, paimėjai vienos poetės eilėraštį ir pagal jį, ar ne, padarai dainą, kuris e, pelleptaunojimą, pirmas dalykas, ar ne, ir, ir, ir paskui opleidai šitą reikalą. Taip, Gerokal, laika. Laika iš tikrųjų, dabar, dabar gavasi taip, kad, kadangi tų veiklų yra begalė ir aš stengiuosi jas visas atskirti, kadangi visko į vieną, po vienu pavadinimu, po vienu saugiai so, sakant, sukišti uh -huh. yra, na, nu, tiesiog būtų galbūt kvaila ir, ir, ir tai labai um, painiotų klausytoje, kadangi būtent Justin Trie yra ta grupė, kuri yra, kaip mes vadinam, International. Taip. Ir, ir tai yra angliška muzika, tai yra moderni pop muzika su, su lengvu. Gvuroko prieskonių. Justinastyrijo grupė tai yra būtent ta grupė, kai yra šventinės, sakykime, mes su, su, būtent su Justinastyrijo kažkokiu kaž, tai oficialiu labai pasirodymu kaip ir nedarom. Tai yra daugiau Tai, ką mes darom, kad pasilinksminimui, leidžiam dainas tokias, kad būtų lengva būdiškos, kaip, kaip ir minėjau, tas pats Ispanijos dangus kūrinys, kur tiesiog, ai, taip, paklausai, taip smagu, viskas. Būtent kaip... nieko nemokau, nemoralizuoju. Nemoralizuoju, taip. Kol kas šitas albumas yra galbūt, sakyčiau, būtent ta tokia. Metamorfozė, sakykime, tas pereinamasis e, variantas, kada aš atsiskyriau, kaip po Justinas Inslovacijas, kur būtent apie tuos eilėrašius, kuriuos, kuriuos pamenėjot, tenai būtent ir sudėsiu visą tą kūrybą, kur yra gili, kurioje yra, kaip aš sakiau, ypatingai Tado Žvirinskis, kadangi neseniai esu pavertęs kūrinį į, į dainą ir beje, kaip tik ši, šiame albume jis ir yra, e, kol kas dar po, po tą Justinastrio vėliavą, bet. Aš, tai bus atskirta. Bus atskirta tas dalykas, nes neseniai kažkaip prie to priėm, tai, tai yra kūrinys, į kurį, sakyčiau, man iškart peršasi toks apibūdimas, telpa amžinybė, sakykime. Ir mano mama netgi sakė, sako, vat, šita daina, sako, vat, kaip tu sako, sakai, vat, kūrinys vat, apie tave. Jis tai sako, šitą dainą yra apie mane. Aš klausau, jis sako, ir vat viskas. Susidėliauja. Ir muzika, ir, ir žodžiai, ir viskas. Tai, va, tai būtent po Justinas Slovakijos vėliava bus eilėraščiai, bus ta tokia vadinkim dainuojama poezija. Ne visai, ne visai grina ta dainuojama poezija, tai vis tiek labiau bus galbūt, sakykim, tas suroko elementais, kantry gal šiek tiek elementais. Tai va, bet tai bus ta dainuojama poezija. Justinas Trijo yra ganai pamoginio pobūdžio, o Justin Trijo yra. Internacional. Tarp galaktikų. Tarp galaktikų nesikalas, taip. taip, kur mes dirbam daugiau užsienio rinkoje. Tai kalbant apie būtent dainuojamą poeziją, Facebook platybėse atsirado naujas puslapis, būtent kaip ir tu sakėt, atskirta taip, tavo kūryba. Taip. Taip. Tai taip. yra, grinai, Justinas Santos, galite nu, eiti. Eiti, eiti, palaikinti, kaip sakant, liaudiškai. Sekti ir Sėkti, draugauti. Taip, draugauti ir tenai bus būtent ta, tokia filosofinė muzika. Jis nastrijo bus pramoginė muzika, o šitas albumas tai yra būtent tai, kol kas, kas kaip sakant, tas ta kryškelė, iš kur išsiskiria, išsiskiria į abi pusės, kaip sakant, į vieną, į vieną ir į kitą, tai, tai būtent tai yra tas albumas, kadangi mes jį kažkaip pradėjom kurti, mes daug sudėjom savo minčių kartu su Zigmantu ir, ir va. Ir yra, ir, ir, yra, ir, yra, ir yra tas ir yra, albumas taip, nes yra ir tokių dainų, yra ir tokių dainų, yra tokių pozityvių lengvų dainų, yra ir ganėtinai gilių su pamastymais, tas pats Tado Žvirinskio eilėraštis yra šio, šiame albume. Tai va. Vadinasi, grįžtant prie, prie dainų kūrimo ar ne, tokios ta vieningos taisyklės kaip ir nėra. Gali būti hitas sukurtas per dvi valandas, o gali būti pusę metų ir, ir nelabai kas. Taip, iš tikrųjų netgi ir daugelis gitų, jeigu tarkim pasižiūrėjus ir pasiklausus interviu tų žmonių, kurie parašy be galo daug gitų, daugelis gitų yra parašyta per 15 minučių. Ten po to jau yra dailidė, vadinkim, kažkaip tai įvelkama į tą skambesi, ten yra tie padarinimai, kažkas perrašoma, kažkas prikūriama, bet iš esmės pagrindinė esmė yra sukurėma labai greitai, kadangi visa tai yra, kad ir kaip kas vartytų, tai yra emocija. Ir muzika yra tiesiog emocija. Kaip, pavyzdžiui, neseniai, neseniai tai vakar, iš tikrųjų, atradau tokią mano naujieną, Andrews Mamontovą albumą Hong Kong tapes. Mm. Ir aš jo paklausiau, ten yra visiškai koks Andrews Mamontovas, visiškai koks. Ir, pavyzdžiui, tai yra labai žavu ir man labai patiko tas albumas. Ir jis yra eksperimentinis, tai yra elektroninė muzika su šiek tiek, gal nesakyčiau, folko elementais. Tai yra vien tik instrumentinė muzika. Tai va, tai žmogus padarė tokį judesį, kaip sakant, jisai sukūrė tokį albumą ir tai yra, va, ir niekas nežino, ar tai yra, ar tai yra hitas, ar tai ne hitas, bet, bet jisai puikiai eina ir aš, aš nežinau, per kiek laikos jis sukūrė, bet, bet iš esmės, kuo daugiau žmonės eksperimentuoja, manau, tuo geresni rezultatai gaunasi. Tiesa, ašku, eksperimentavimas yra įvairus, kai, tarkim, gali tiesiog numest poduką, kaip žinom, pavyzdžiui, vieną didžiausių turbūt eksperimentuotojų meno srityje tai yra daly kuris prie eksperimentavo tiek, kad tapo legenda. Ir kai pasižiūrėjęs kai kurias jo ir fotosesijas, kai kurios jo darbus, tai yra visiškas eksperimentas. Ir yra daug ir nesąmonės prikurta. Kaip pavyzdžiui, pinkfloidai Pink man labai patiko irgi, kadangi mano tėvas buvo didžiulis pinkfloidų fanas. Ir, ir, ir aš žiūrėjau dokumentį, kaip tai. jie kūrėsi. Ir sako šitas būgninkas pinkfloidų, sako mes, kai, kai pradėjome groti, mes grojame tai, ką jautėme. Ir nuo širdžiai sakant, mes tiek nesąmonį prigrovome. Taip, jautim, kad, kad, kad. taip. Tai va, bet iš esmės, tai va, tik nieks negali pasakyti, ar tai bus 15 minučių ir nustabus kūrinys, ar tai bus e, dvi savaitės gimdyta šedevras ir finale jo nieks nesupras. Tai, kaip sakant, taisyklių turbūt iš viso muzikų nėra. Gerai, o kokioj vietoj nežinau, ar kvailiausiai ar neįprasčiausiai yra gimus daina tavo. Uh, ar ar nu, tai nutinka važiuojant automobiliu, ar kažką, nežinau, kažkur einant? Nutinka ir, ir netgi dažnai, ir iš tikrųjų jokingas dalykas yra tas, kad, uh, na nu, kaip pati kuviliausia, gal viena, tai nežinau, gerai. iš karto deromantizuosi. De, de, de gal neminėsi, tas mitenko geriausias. Antra, esmė... antra pagal kuvilumą dušas, <laughs> sekantį po pirmos, taip, tai va, bet. Ir yra, iš tikrųjų, pasmė, tos, tos melodijos, na kaip, iš tikrųjų, kas yra žmogaus fantazija ir kas yra, tarkim, ar, ar vaikos turi daugiau fantazijos, ar suaugęs žmogus, pavyzdžiui. O ką? Pat ir nežinau. O ir pagal. Ir... <laughs> Teorija yra suaugęs žmogus. Dėl to, kad fantazija ir mūsų vaizduoti yra tai, ką mes matėme ir tai yra tiesiog koreliacija visų tų dalykų, tai prasme, susijungimai, variantai, visi manomi tą, ką mes jau matėme. Pavyzdžiui, net jeigu pasižiūrėjus į tuos visus fantazinius filmus, tarkim, Žvaigždžių karai, uh -huh. tarkim, visi robotai yra vabžių prototipas. Vadinasi, kaip sakoma, ateja. Kažkas atėja iš kažkur ateja. Taip. Tai yra, kad net ir pats kaiščiausias, kur, sako, nieks nematė ir panašiai, vis tiek, iš esmės, daugiau mažiau galima kažką iš gamtos paimti, kažkur tai yra tas atsikartojantis elementai. Tai va. Mm. Tai tų minčių kyla įvairiausiose vietose. Automobilėje labai daug yra kūrinių, gimė, tada stoji, įjungi, diktofonai, įrašai, nuvažiuoji studiją, paklausai, kad visiška nesąmonė, ištrinkiu visą tą minčių. Daugiau taip nedarysiu. Taip. <laughs> naktį, būna, naktį ypatingai būna, kad prieš pat miegą, kadangi net ir sako, tarkim, kada reikia kalbėtis su vaikais, arba šiaip tie būna giliausiai pokalbiai, tai yra prieš pat užmėgant, kadangi tu mm, žmogus nusimeta visą tą, kas buvo našta mm. dienos prieš pat užmėgant, vėsime. tas yra momentas, kai yra tie smegenų lygminis alfa, bet tai tai kai yra perimas į... Jis jau pats nuoširdžiausias, matyt, kad taip yra. Taip, tame... jis yra pats nuoširdžiausias, tada, pavyzdžiui, iš žmogaus paklausęs, dažniausiai yra tvirčiausias žmogus, kodėl prieš užmėgant, pavyzdžiui, tevam yra rekomenduojama, na, nu, aš, aišku, dabar čia nerekomenduoju, aš ne profesionalas, bet aš žinau tokią teoriją, kad taip yra. Pasakojom. Taip, ir, ir šitą, kad, kad būtent tuo metu vyksta nuoširdžiausiai pokalbiai ir tai va, tuo metu yra labai daug dainu gimė, labai daug dainu. Gerai, albumo pristatymas yra rytoj, ar čia specialiai pasirinkta šventinė diena, įsimintina diena, ar tiesiog taip sutapo, kaip čia taip? Dalies... Ar žmonės nedirbs, ar kad žmonės minės, ar... <laughs> Kodėl? Iš dalies gal ir sutapo, bet iš esmės turbūt labiau gal pasirinktina diena buvo dėl to, kad pats albumas jisai skatina. Kaip sakant, mes su Zigmantu pradėjome šito albumo kurti, tai buvo ganėtinai sunkus gyvenimo etapas, bent jau man tai emociškai buvo labai sunkus. Ir tas albumas buvo toks, kad paklausus šį albumą kiekvienas žmogus galėtų pagalvoti, kad viskas bus gerai. Ir tas albumas, kad ir, kad ir tos dainos, kai kurios yra tamsios, jos vis tiek neša emociją tą, kad viskas bus gerai. Ir vis tiek to, ta šviesa yra išlaikoma per visas dainas. Ir, ir galbūt va, tas ir yra, kad, kad ir tas laisvės kovos. Ir, Ir visas tas, kaip sakant, amžina kova žmogaus ir su savim, ir su, su būtimi, tai, tai jinai yra, jinai yra, ta prasme, nori ar nenori, jinai yra, ir, ir tas yra nelengva, ir net ir, kaip sakant, kad ir labai būna geri laikotarpiai žmogaus gyvenime, vis tiek kažkodėl tai atsiranda ir tų nuopolių, ir tų nori ar nenori, tų nuopolių visada atsiranda. Ir kad žmogus paklausė šitą albumą, jisai pagalvotų, kad viskas bus gerai. Ir Vatakovo 11-oji, jinai yra įsimintina šventė, jinai yra istorinė šventė. Ir būtent tas išsilaisvinimas, tas laisvės jausmas ir galbūt tame albume irgi yra jaučiamas. Netgi beje viena daina kuri vadinasi už mus visus, o, ir, jinai turi tą patriotinio skambesio. Tai tai, ir būtent irgi apie tą kurdamas, tada, na, kažkaip pradžiai su, susijau tai su savimi, kad žmogus nori būti laisvas, nori kalbėti tai, ką jisai galvoja, nori būti už tai neteisiamas. Ir šiai, visuom, šiai dienai visuomenė vis tiek, bet kuriuo atveju, kažkodėl tai vis tiek yra įkabinus dar tų visų stereotipinių kažkokių tai mąstymų, kur tau atrodo, kad jau dabar yra kalbama oh. atvirai, kad jau žmogus, žmogus yra nebelinčiuojamas už jo nuomonę, nebelinčiuojamas už, už, už jo pažiūras ir vis tiek kažkodėl tai atsiranda ta kažkoks tai segmentas, kažkokia tai grupė žmonių ir pasirodė ta grupė žmonių visai nemažai yra, kurie teisėjai. teisėjai. Teisėjai taip ir, ir, ir kartais netgi teisė tokiais dalykus kaip sakant, ten nueina iki, iki, iki būtinio lygio konfliktų visokių, kur iš serijos maždaug irgi tą patį, kaip sako, maždaug kiek užvažiavo moteriai, tai pati prisiprašė. Na, nu, tuos mes čia yra, uau, wow, kokia nesąmonė. Tūsme, ir žmonės yra tokių, kurie iki šiol tą eskaluoja. Tai, tai kažkodėl tai taip vyksta. Tai va, bet būtent tada, na, kažkodėl norėjau kažkaip... Kažkaip pagalvoju, kad būtent apie tai įsileisime, kad žmogus nebijotų būti savimi, kad jis galėtų sakyti savo nuomonę ir tiek artimoje aplinkoje, tiek viešoje. Uh... Ir, ir ašku, vėl priklauso tas, kad ta nuomonė neskatino, kaip sakant, riekt garsiai, kad čia visi kokie yra ir panašiai. Ta prasme ta nuomonė turėtų būti irgi... Nemoralizuojama. Nemoralizuojama. Tai taip, taip, ne, taip. Tai, tai vat, ta, tas būtent tas kūrinys kažkaip susijęs būtent su tuo laisvės kažkokiu počiu. Tai ir, ir vat, pajutau tą kažkaip, kad, kad tai galėtų būti šiek tiek ir apie tą įsilaisvę tiek tautos, tiek šalies, tiek asmeninio, kaip sakant, asmens pačio. Aš pasakiau svarbiausio dalyko, kaip vadinasi albumas. Jis pradeda, aišku. Taip, kokia yra. <laughs> albumas vienas į pakilti virš debesų, tiesiog kažkaip padiktavo irgi, nežinau, konkrečios priežasties, kodėl jisai vadinasi, net negaliu ir pasakyti. Gal dėl to, kad vis tiek bus gerai? Taip, viskas yra gerai, tu vis tiek šiek tiek skrendi. Taip, tai vad gal tas yra, kad tas yra irgi tokių gal, sakykime, diprasmiškų su to pakilti virš debesų pasakymų, bet šitą. Gal ir su visam pakilti? Gal ir su visam. Tai ne visai tą pusę, prasme, labiau, kad būtent pakilauž dėbesu, kad tai viskas bus gerai, kad, kad ir kokia, ko, kokioj apačioj tu esi, anksčiau ir vėliau tu vis tiek, tiek būsi tenai. Tai. Rytoja šventinė diena, daugeliu nedarbo diena. Kada reikia atsikelti, jeigu norėtume pirmi jau tą albumą turėti išgirsti, paklausyti. Yra data, tiksliu valanda. Vat ir ne visai iš tikrųjų, nes kiekviena platforma skirtingai... E, e, apie tą nepopuliariausią pakalbėkime. Nepopuliariausią YouTube. Ą, YouTube, ą. taip, taip. taip kalbėkime tautiškai. Tai e, pats YouTube'as, tai bus, man atrodo, 8 val. ryte. Huh? Va, kaip tik. Vat, kaip tik. Ir, ir kas pirmasis norės jau paspausti tą pliemiktuką, pats albumas bus įkeltas kaip vientisas formatas, bus galima tiesiog paspausdus vieną pliemiktuką ir paklausyti viso albumo. Kadangi visi tai dainos šiek tiek skiriasi, tas, skiriasi net turėjome, bet dainos šiek tiek siejasi, e, ne, net ir ne visai šiek tiek, nes prasideda būtent pavadinimo kūrinys pakilti virš debesu, o baigėsi irgi būtent kūriniu pakilti virš debesu, tik tai tą ta jau vadinamą epiloginę versiją. Uh -huh. e, tai va, tai bus galima paspaudus vieną plemikautiką praklausyti visą albumą e, iš eilės, e, tad labai kviečiam tą daryti 8 ryto, kas, kas kaip sakant, gali nu, būti. Pirmasis, o kas, kas išsimiegojo, drąsiai tikrai nebus taip, kad aštuntą paklausys kažkas pirmas ir dinks tas albumas. Kitas platformas šiek tiek vėliau matyti, ar ne, čia priklausomai vėlgi, ne? Arba anksčiau, no, no. arba vėliau, čia yra, kaip sakant, kiekvienas platformas asmeninis sprendimas, kada pa paleisi tą kūrinį, kartais netgi pagal, <coughs> pagal skirtingos laiko juostas paleidžiama. Mm. Ir tai, tai vėlgi, tarsi, bet iš esmės tai turėtų anksčiau vėliau tą dieną jau jos atrasti, atsirasitas albumas tose platformose. Mes džiaugiamės, kad mes premijai ir mes tas dainas grosime anksčiau, bent jau para laiko tarp. Paraleliai tikrai, tikrai tai. labai smagu. Kas toliau? Uh, toliau. Nes viskas, kaip sakoma, neatklausysi jau, jis jau, jau, jau yra. Taip, nu kaip lylas ir įnominė atsisveikinimo koncertai. Ne, jokau, iš, iš tikrųjų labai daug yra planų, būtent ir sudėnuojama poezija, labai daug planų yra, organizuojam koncertus, viešus koncertus, į kuriuos bus galima ateiti. E, taip pat e, ir Justinas, ir jo pramoginių yra koncertų viešų, jau nusimato, jeigu žinoma, tas mūsų šiandien, šiai dienai baubas pavadinimu COVID-19, kur kažkodėl pavadintas yra tiek Alaus, žinoma, nealkoholinio <laughs> pavadinimu ir grupės pavadinimu. Tai, tai va, tai jeigu jisai nesutrukdys, tai yra labai daug numatomų renginių. Taip pat, žinoma, kviečiam ir Raudon dvario festivalį dainamosios poezijos, kuris vyks gegužės mėnesį, berotsiai nemeluoju, viskas bus parašyta, žinoma, facebook paskyrose, viskas bus kelbiama ir ta informacija dalinamasi. Tai, tai reikia tiesiog paspausti laiką ir sėkti Justinastinės lavaitės Facebook platybėse arba Justinastrijo taip pat Facebook platybėse ir žinoma, visa informacija bus, tad koncertų bus daug. Tikėkime, kad viskas bus, kaip sekant, taip kaip, taip kaip planuojame gerai. gerai. Ir kviečiam, ir žinoma, dainos albumai, Dainu, planuoju dabar kaip tik, kadangi jau šitą albumą mes laidame tokį ir planuojame leisti daug dainų su Justinas Trijo ir kartu Zigmatu Baranausku. Taip pat planuojame leisti eilėrašių albumą, dainomosios poezijos albumą, kuris irgi pasirodys, tikėkime, netrukus. Aš tai labai tikiuosi, kad per porą mėnesių, bet žinant. O no, mes vėl be abejo žinome, kad tam tikros plokštės. Taip, taip. taip juokėsi, tai, tai gali būti visai, bet, bet labai stengiamės, kad tai vyktų ir ruošiam programą ir va, tai labai kviečiame visus į koncertus. Kviečiame klausyti mūsų albumo, kviečiame klausyti ir tų albumų, kurie dar išeis. O tie, kas žinoma, nori paklausyti, kaip skamba mūsų tartotinis projektas, tai yra Justin 3, tai yra Justin 3 skaičius, galite įsivesti į tą platformą, žinoma, YouTube'ą. Arba taip pat ir socialinė tinkle, Facebook platybėse, mes kadangi esame pasirašė, kaip jau minėjau, keletą kontraktų, yra nemažai dainų, kurios jau yra ir nusiųstos tas platformas, jau yra patvirtintos pa, paleidimo datos, visa informacija taip pat bus greitai skelbiama ir greičiausiai čia pat apsilankysime ir, ir su, su, su tom dainom ir pristatysime jas gyvai atėrė. Žinoma, dar kartą priminam klausytams rytoj nuo 8 ryto YouTube. Kanale, Taip. platformoje uh, naujausias, uh, jis nuostabus, laičio ir Zigmanto Baranausko albumas Pakilti virš debesų. Klausykit, džiaukitės, o mes tokį tizerį paleisim, uh, kaip sakoma, vis lengvą, lengvą, kad žinotumėte, kaip čia kas ir kur kaip. Ačiū, Steinė, kad atkelavai. Ačiū, kad rėmės. Iki kito karto. Iki.